Labas vakaras, sveiki atvykę į Šiaulių areną, Šiaulių miestą, BetSafe Lietuvos krepšinio lyga sveikinasi su jumis būtent iš Saulės miesto. Netrukus prasidės dvikova tarp turnyrinės lentelės kaimynų. Šiaulių Benas Griciūnas bandė atsakyti savaip. Kamuolys į krepšį neįkrenta. Daugas Ušinskas iš toli greitajame puolime ir bus jo startas toks. Šiauliai žaidė su šalies čempionais Kauno Žalgirio krepšininkais. Du taškai su pražanga, išmeta 8 minutes. Pelnė 8 taškus. Į šalies čempionų krepšį Ignas Vaitkus nuo lentos galų gale visų deficitą. Donarkas Kanteris meto iš toli ir pataiko. Komandos lygimą Cedas Alenas. O čia ir perimtas kamuolys. Pavyksta susidoroti su to spaudimu. Šiauliams perimti kamuolį, vėliau 2 taškai su pražanga. Nedidelis Dzūkijos komanda. Puolamojo stiliaus rungtynės, Alenas užmeta kamuolį Arminui ir Bučiūnui. Tam reikia talento. Arminas Turbūtis, kaip drąsiai sužaidžia kapitonas. Čia turėjo steigumo pranašumą. Gidijus Dimša, kaip sužaidžia čia aukštaūgis. Sąskaitoje 7 surinko Udras, taip pat 7 ir seto Alenas sąskaitoje. Denisevičius labai ilgai išsilaikė ore, kamuolys. Benzomarkas buvo visiškai laisvas, tačiau nesiryžo mesti iš toli. Braunas iš vidutinio nuotolio, visas tai. Prieš Jonasą, prieš Stefano Labrauską. Kristupas Žemaitis iš toli pataiko Šiaulių komandos Labrauskas. Daugas Ušinskas žaidė su krepšio perdavimas. Tam pačiam Labrauskui paskutinę atako sekundę atakavo krepšys, o čia papildomas šansas. Baigėsi antrasis kėlinys 48-54. Priekyje Alytaus Dzūkijos Babrauskas ir Kanteris, kuris dabar meta iš tolimo nuotolio ir tai daro tiksliai. Alytaus atsiliktų dar labiau. Kanteris iki galo, koks jo dėjimas. Čia pranašumą turėjo Turkas. Ypas Domarkas iš toli. Čia nedaug jau puikiai klaidos. Karolis Lukošiūnas iš toli, iš labai toli. Kevičius kokį metimą pataiko Paulius. Tai su klepas. Slovėnui Arminas Urbūtis iš ir šaus. Daug kas viskas laikai buvo po krepšių papildomas šansas Dzūkijos komandai. Čia iš toli. Gynyboje Paulius krepšininkas. Daug kas viskas arčiau krepšio. Labai nesukūs pametimas, bet Dzūkijos monstras. Minutas lieka Antanas Udras iš viršaus. Braunas, 3 taškai, 110-asis. Skremas Kanteris įspūdingose rungtynės 35 taškai, 11 atkovotų kamuolių ir daugiau nei 40 naudingumo balų. Įspūdingas Turko pasirodymas Dominikas Domarkas pelnė 18 taškų, Petrilevičius surinko 14. Šiauliams Arminas Urbūtis pelnė 24, Antanas Udras ir Setas Alenas surinko po 18 taškų. Šias rungtynės jums padėjau stebėti aš, komentatorius Vilhelmas Bladyka. Su jumis šiandieną atsisveikinu, linkiu gero likusio sekmadienio ir iki.